Iš tiesų, kaip mes tą supratimą turim, bet atrodo, kad forma pačia tikrai nėra neblogai. Ne, tikrai neblogai žaidžiau. Buvo apylygiai kova, nes labesniais momentais aš geriau sužaisti. Savaitė tikrai gerai visai. Šiaip tai manau, kad jis buvo namus. Bet tiek gal taktiškai iš šiandien pavyko visų gyvenimą, ką norėjome. Labai vienas lošė gerai, kurio man netapo, šiandien nėra labai pavyzdžių. Bet vienas vietas tai yra tas rezultatas, kuris suteikia tą protimybę. Taip, kad viską gerai gerai. Ar jau nuspręsta, kas rytoj žais dvejetą? Ir... Pasidalinsit? Informaciją. Dar akis dvejetą. Tai galima sakyti, kad rytoj dvejetas bus... Labai svarbus. Vienas iš jo, kad jis labai svarbus mašinas. Nežiūrėkite rezultatą, ar vienas būtus, bet mes dar trečią dieną. Po šios dienos, jeigu būtų rezultatas nulis, bet taip pat susidžiūrėkite. Dabar dienas, manau, kad šitas mums pakeitų. Vienas. Pajėgų komanda iš esmės yra labai. Matot šiandien. O jei mes stengiasi ir atakavo viskas ir vienau, kad Rimas matosi šiek tiek didesnis. Aš žinau, tik tai kitaip, kad iš tikrųjų.